Jo. Treneris, sveikinimai su iškovota pergalė, visų pirma porą minčių. Ką galvoju, kad žaidėm truputį į viršų, į apačią, kaip ir daug rungtynių, bet galvoju, tikrai žaidėjai ėjo kovoti ir stengiasi iš paskutiniųjų, aišku, pradėjom galbūt kažkiek tai ar tai susikaustę, ar apsnūdę kažkokie, bet tikrai tie 23 taškai man nesuprantamas dalykas buvo, nes ir dvi baudas tik tai padarėm, ir tie gynybinių klaidų, ir atrodo jau žinojom, kad atakuos su pikiam popais, ypač Pauliu ir taip toliau. Nu, bet yra, kaip yra, sakau, įjungus kažkiek tai galvos ir biški daugiau kovojimo reikalai susitvarkė tikrai gerąją pusę. Išėjimas tą pirmąjį kėlinį, komandos koncentracija, agresyvumas tikriausiai buvo aukščiausio lygio šiandien? Jo, buvo tikrai geros rungtynės, galvojom, žinojom, kad turim ilgesnį suoliuką, bandėm spausti, varginti, rizikuoti momentais, kad tik tai pagreitinti tempą, ir kartais tas pavyko, kartais aišku buvom nubausti, bet visumoj sakau, patys suprantat, svarbi labai pergalė ir tikrai labai džiugu. Mažiausiai bent 5 žalgiriečiai pelnė 2 ženklių taškų skaičių, kas lėmė tokį universalų puolimą? Aš galvoju, kad stengiamės eiti į varžovus silpnasias pusės, jie tikrai daug žaidėjų negalėjo žaisti pas juos, taip kad silpnųjų pusių tikrai susidarė nemažai. Ir tai yra mūsų stiprybė visą laiką. Tikrai nesam vienos žvaigždės komanda ar kažkas tokio ir tik tai taip norime, kaip sakant, atrodyti ir toks yra mūsų mentalitetas. Kalbant apie tą antrą kėlinį, kas dar daugiau be to proto galbūt prisidėjo be tos geros gynybos, kad leidot 45 metų? Jo, visų pirma, tai pradėjom daryti baudas ir kur jie susikrovė panašumus, mes sustabdėm baudom. Pavyzdžiui, Aronas ėjom soliukos su dviem baudom, reikėjo jį išimti, bet jisai galbūt kažkurio momentu sustabdė juos nuo 4 ar 5 taškų, kad čia yra jau didžiulis pliusas, sakau, jau pradėjom žaisti su galva taip, kaip norime, ir to pasiekmėjome ten žuvas 13 taškų, man atrodo, tik tai antrą kėlinį. Tai sakau, nu, nėra kito kelio, tik tai žaisti su baudom, stabdyti pranašumus kažkur ir kad priversti varžovą, kaip sakant, dirbti dėl kiekvieno taško, kuo sunkiau. Žinoma, šiandien visi žaidėjai įnešė indėlį, taip pat ir Paulius Valinskas žaidė gerą atkarpą. Kiek tai atrišo rankas? Aš galvoju, kad vis tiek yra svarbu, kad kiekvienas žaidėjas, visi žaidėjai žino, kad yra rotacija, žais ir manau, kad tikrai davė rezultatų ir sakau, ne tik išėjęs jau duoda energijos, bet duoda ir netgi taškų. Ta Arono Vaito energija po pertraukos kiek jin padėjo išlaikyti tą pranašumą, kai biškį posėdė situaciją? Aš jau sakau, jisai jau antram kėlinį darė labai didelį postumį, o po pertraukos jisai vėlgi buvo vienas iš tų. Bet daug kas labai vis laikas svarbu vis tiek nuo įžaidėjų. Kaip mūsų įžaidėjai vesdavo komandą į protingą situaciją, ten, kur mes tikrai norėjom eiti, mes atrodėm tikrai gerai. Tai tam polime apsiginė atrodėm labai gerai ir tikrai kai kuriai situacijais atrodėm užtikrintai. Nu, bet paskui sakau, esam jauna komanda ir yra kaip yra. Buvo nemažai tų greitų atakų, ar ne, šiuose rungtynėse? Tai vaizdas turbūt, kuris visai neblogai nutikė į priekį. Tikrai tą akcentavom, nes jeigu tu gerai giniesi, tu visą laiką turėsi šansą užpulti. Greitai tą akcentavom, sakau, ypatingai akcentavom prieš rungtynės ritmą, kad jisai būtų kuo aukštesnis ir pasinaudoti jų to sutrumpėjusiu suoliuku. Makolmas po 2 kėlinių berus turėjo 2 taškus minus 2 naudingumo, vėliau sumedė tos savo taškus, kad gerai buvo galima tikėtis, kad taip susėjom, nepraėjus. Nežinau, mes labai kažkaip pradėjom prastai ginti, sakau, šiaip tai tiek Akselis, tiek Micičius labai gerą darbą padarė visumoj, bet 3 kėlinio pradžiojus, kokias 6 minutės įmetė 10 taškų, tai trūko kažkur, sakau, momentais trūksta. Atrodo, kad pasi pakilis nusuolą įnešė labai daug energijos, kiek jis išėjo nuo jo. Jisai tikrai, nežinau, gal aš perlaikiau pirmoji pusė, kad išėjęs trečiam kėliniui žaidė gana prastai. Nežinau, bet tai antram kėlinukui jisai tikrai ir vedė komandą, ir Kevinui buvo galima palsėti kaip reikalas. Ir manau, kad tikrai yra tą kalbą labai gerai iš netgi kaustapo situacijų, iš kitų situacijų. Taip kad, sakau, tik tai tiek, kad tas jau nesuprės taip ir bus. Koks atrodo, kad kažko pyko 3 kėlinio vidury, kai buvo išimtas iš žaidimo, kas ten prisnėjo? Aš galvoju, kad jisai paprasčiausiai dėl gero puolimo galbūt suprastėjo jo gynybą. Tai negali būti, sakau, mūsų gynyba turi būti visą laiką 40 minučių. Nepriklausomai mes gerai puolam ar ne, pataikom ar ne. Ir manau, kad va, būtent
tas Makalomo paleidimas jiem kažkiek tai leido suteikė jiems tą tokį viltį. Ir iš viso, jeigu tu pirmą kelnį praėdė, tai blogai. Trečio vėl pradėti blogai, o mums pasakyti. Koks jausmas žaisti išvykoj, kai už 3 metrų už nugaros toks gausus palaikymas? Gerai, žinoma. Mes čia jau žinom, kad čia viena iš mūsų stiprybė. Aš galvoju, aš jau vakar sakau, kad žaidėjom tikrai tai paėdė. Ir malonumas, nu ką, vis dėlto atvažiuoji į Stambulą, į tokią didelę salę ir vien tik tai girdi mūsų skanduotės. Nu, fantastika, ačiū tikrai tiem fanom, kurie seka su mumis ir jie yra didžiulis palaikymas. Ar jautės spaudimo, kad galbūt prieš šitas rungtynės šitas taškas su Anadolu, žvelgiant į tvarkaraštį, kuris laukia labai sunkus, gali būti labai kritinis? Žinau, kad ateina rungtynės ir tu vėl jauti spaudimą. Atei sekantį savaitę vėl jausim spaudimą. Kiekvieną pergalę yra aukso vertės, dabar visi varžovai stengiasi kabintis už paskutiniųjų, ypač tie, kurie dar turi šansą ar tai žaisti dėl menų panašumo ar dėl aštuntuko. Tai kiekvieną pergalę yra aukso vertės. Treneri, kiek jūs patį džiugina tai, kad dabar pergalių reikia, tai yra tiek pergalių, kiek buvo praėjusiam sezonui? Okay. Vis laiką sakiau, ryšiukų skaičiuosim birželį, ne? Man labai paprasta. Manau, kad nuo 14 pergalių pasikeis ar mentalitetas, ar pasiruošimas kitom rungtynėm. Mums nereikia skaičiuoti, mums reikia eiti kiekvieną treniruotę, kiekvienas varžybas iš naujo. Nes kitaip, taip neįmanoma.